Evet ya. Tamam. Kur ten turėtų Jonas? Quattro strigo. Nu neblogi, neblogi. Žiūrėk, dabar į mane pareina. Viskas, ate Jozai, užklimpom. Kažko tai garuoja per visus galus. Aš ten turiu dar pasidėjęs leduko, aš ne šaldytuvę laikau, bet va čia va. Va, galima jį, atrodo, išimti, išpalaikyti. Ne, negalima šiandien, šiandien galima dar. Vienoje neber visą kūdą, atrodo, kad nebėlė išimti. Oi, pabandžiuosi. Per mažai razgonam, ne? Mes čia grebojom su grebojom. Kažkas atmokymuose dalyvavo be mūsų.
eikit jūs. Būtent. Ir aš norėčiau. Prašom prisijungti, draugė. Taip. Kostai. Mes dedam Nyvą. Jonas sakė, filmuot negailė, nu tai aš ir filmuoju. Veikiam kelį važiuojam. Jei, jūs pasakykit, kai didelis kalnas bus, nes aš tai nematau. Kada man įsikabint? Ten Audi Quattro priekyje. Nieko nesimato. Aš varstau tokį dalyką, o dabar aš turėjau. Jeigu ne... Jeigu ne tas tempas, kad jis gali kapitalį žiūrį vaikų. Tu pravažiu, kad tada nėra vėl. Jeigu ne tas tempas. Važiuojam dabar, Jonai, pakrauk ranką. 0 km per valandą. Sunku vėlgi praktiškai nėra. Kas tai? Atsisuk ir nusisipsok. Padiena. Porą komentarų. Nes Jonas tai negali atsisukti. Jisai vairuoja. Be komentarų. Žiūrėk, kai kvadrinė eina, einam našį. Nu, mes irgi neblogai einam. Žiūrėk, ne. Tu pafilmokit iš galo gerai. Jo, jo, susuoja. Taip ir apsivažt galima buvo. Taip filmuoji. Ha? Taip filmuoji. Ja, nu filmuoji. Aš čia pačiam šiltą prie.
24 varo. Ryška sėdi? Geras. Nu ką? Dabar jau linksmybės prasideda. Jau, sakai. Tai aišku, jeigu ryškas sėdi. Pasakyk, su ta 4 tai veiktų naftą. Oh, jėga! Jau skęsta? Eik, išlipsiu normaliai. O čia... Labą dieną. Bet ledas tai geras, jeigu žmogu. Tai mum reikia išvažiuoti iš tako, ne dabar. Ne, čia užteks. Reikėjo ledą įžiūrėti pirmą. Reikia ledą užiūrėti. Dabar jis kaip įsibėgės ir stum, ne? Jo. Manau, yra ten, bet... Kostai! Žiūrėjona subinė. Ar čia jau paimam? Jau. Šitas tai... Kažkaip neįdomi čia. Ir štai mūsų didvyris. Nu, Jonai, tavo eilė. Ryčka, antras zajėtas, jeigu pravažiuoji, tada ir aš pravažiuoju. O kas mane ištraukti? Nebent tau tik patro. Nu, nebe. Kas yra? А, там гамиклина. Там суббот, ты сказал, рекет стоп? А что ты вообще? Сакал, оффроудишь, как сильно. Я мой ищу, как? Да? А что ты ирги, посмотрели, и форму сюда. Ты оффроуда и гаруля рейкет, а что? Я знаю. А что у керзу с кореюшку сидит? Кто оттуда, куда делал, с кельна сидел, и до тренинга папус. Герай. Да ты, блядь, не матят, мама мой. Tos nemaikutės savo. Liūskės? Ką? Liūskės? Jo, ble.
Reiškia, buvo šalis tas nuplyšęs, man atrodo, vienas. Alio, Ryčka. Žinai ką? Linkiu tau pamesti visus brazgavykus. Žymiai gražiau mašiną atrodys. A, buvo brazgavykas čia. A, jau vieną pamintė. Klausyk, reikia paprašyti, kad Audi prapieštų saulę. Prapiešk saulių, biškį, pafilmuosim. Kas? Prapiešk saulių, pafilmuosim. Čia ant asfalto gali... Nelabai einama. Nelabai? Garsą čiuosi iš karto. Nu pabandyk. Oi, blė. Jo, paskurička, tik tiek, kad žinai, audinė čia paišė saulės, tai mes pafilmuojam iš karto. Rankinį trauk, tada piešinė. Taigi kvatma. Jinai su rankiniu pieštų. Sirikas nepieštų, o jinai pieštų. Pasato priekinu. Vinelis kai nurūko. Pavyzdžiui, kad yra traškėjimas. Pavyzdžiui, nežinau, iš kur, neradom. Vienu metu buvau susiparinęs, galėtume, aš nuo šono pakrypus, pavarų dėžė traška, kūro bakas prasimėjęs viršui, lyg tai dizelį raidžio, buvo viskas, reikia skubti, na, kaip aš susiparinu, buvau po. O taip Wrangleris leidžiasi nuo kalno. Ne tik dabar išskridau, kad vėl pasruoja. A, į priekį ten kontakto nėra, į kildrų reikia stomą prašyti telkį, o tam čia apieksliu. Поимщик, это не так. Да, да.
tas irgi dabar bandys. Jo. Bet to jau kol padarys. Įdėkimės. Pasitraukime. Ką tu galvoji? Aha. Tuoj. Taip nevakliuos, ką. Kas, Jonai? Пистолет, он травмирует. Пистолет, он травмирует.